Išskirtinis penkto vaiko susilaukusios Rūtos Ščiogolevaitės interviu. Buvau labai griežtai prieš abortus. Kodėl ji paliko savo namus ir su vaikais apsigyveno nuomojamame būste? Vyras negali būti kaltas, pavyzdžiui, kad moteris išėjo iš namų. Jeigu žmogus kviečia policiją. Situacija tokia bloga buvo finansiškai, kad tai be abejo. Ir Andrių Kandelių už smurtą į teismą padavusios Viktorijos Gaidytės interviu. Jis žadėjo, kad pasikeis. Sveiki, Rūta Ščiogolevaitė kurį laiką buvo dingusi iš viešumos. Ir nebereikalo, dainininkė šiuo metu išgyvena itin sunkų gyvenimo etapą. Neslėpsiu, ir mums teko ilgai ir sunkiai kalbinėti Rūtą sėstis priešais kameras. Tačiau interviu metu nekartą tramdėme ašaras, nes kai Rūta nusprendžia kalbėti, ji būna iki skausmo atvira. Aš neslėpiu, kad iš tikrųjų yra labai labai sunku. Taip, tai yra faktas. Aš niekam to nesakiau dar. Ir tai yra tokia tema. Aš visada buvau labai griežtai prieš abortus. Man tai visada buvo tokia tema, kad aš kažkaip visada galvojau, kad turbūt neišdrįsiu to padaryti. Net jeigu ir būtų kažkokia labai sudėtinga situacija. Taip, gyvenimas, Dievas, nežinau, kaip kuriam čia ant pečių užmest šitą atsakomybę dėl mano tam tikrų iššūkių gyvenime. Bet taip, esu, kaip matot, tokioj situacijai, kur tai, ką aš galvau, niekada. Tai tie išbandymai iš tikrųjų buvo ne vieną, ne du kartus. Rūta Ščiogolevaitė mus pasitinka savo namuose, ant rankų supuodama 2 mėnesių dukrytę Aretą. Pernai, besilaukdama 5-ojo vaikelio, dainininkė paliko savo ir vyro namą, bei persikėlė į netoliese esantį nuomojamą būstą. Bet aš įsivaizduoju, kad besilaukiančiai moteriai su dar 4 vaikais, iš tikrųjų situacija turėjo būti labai bloga, jeigu išsikrausti iš savo man namų. Atrodo logiška. Kažkam atrodo kažkaip kitaip, aš nežinau. Kažkam atrodo gal, kad su protu negerai, su galva. Ten, nežinau, tiek pagimdžius su protu, protas kažkaip tai pakrinka. Nežinau. Tai vis dėlto buvo žmogus, kurį aš išsirinkau, kurio aš patikėjau, su kuriuo mes turėjom labai daug gražių akimirkų. Bet taip jau atsitiko mūsų šeimoje, kad tų gražių akimirkų matyt nepakako. Ir aš turbūt išdrįsiu taip drąsiai pasakyti, bet pasakysiu truputėlį per aplinkui, bet iš tikrųjų tai labai daug ką pasako. Kiekvienas mes turim savo ribas. Ir kažkas kažko negali atleisti iš tikrųjų ir susitaikyti. Kažkam tai yra neištikimybė, kažkam tai yra narkotikai kažkokie, kažkam tai yra namų pralošimas, kazino, kažkam tai yra smurtas, kažkam tai yra, sakiau, neištikimybė. Jo, tai yra labai skirtingi dalykai, su kuo tu negali susitaikyti, arba su kuo tu bandai, bet pasirodo, kad vis dėlto negali. Tai ta riba buvo ir yra dalykai, su kuriais aš negaliu susitaikyti ir kurių nepavyko pakeisti, dedant tikrai dideles pastangas. Tai kai tu dedi labai didelės pastangas ir tu išgirsti keletą, ne vieną kartą, kad tai negali pasistengti, tai va tada užverda kraujas. Jūsų vyrų nesutarėt jau prieš gimstant vaikeliui. Ir tai tikrai nėra taip paprasta, kaip norėtų matyti visi, kad tai jūs 2 pavargot, 5 vaikai, pavargot, nebesutarėt, nepailsėję, praleiskit daugiau laiko. Tai tikrai, ar tikrai jūs galvojat, kad tai yra neišbandyta? Tai va, tai ties to ir baigiam, nes labai skaudu yra galvojant, kad tiesiog Ščiogolevaitė nulipo nuo scenos ir tokia, žinot, užsibizino, naujas žodis mano žodinė, net nežinau, ką reiškia, žodžiu, užsikaprizino kaip oškutė ir jinai nepamiegojo porą naktų ir jinai čia sugriovė visą savo šeimą. Metė vyrą. Jo, tai nustokit, iš tikrųjų galvojate, aš tikrai ne idiotė esu ir ne kažkokia, tai jeigu aš būčiau karjeristė, tai aš visų pirma ir nebūčiau gimdžiusi tiek vaikų
Ir, o jeigu gimdžius nebūčiau auginęs tų vaikų, būtų auginęs kažkas kitas. Mama, senelis, auklės. Tai va, tai reikia žiūrėti faktus, o ne į tai, kaip mes kartais norim savo nemėgstamų žmonių įvaizdžius pakreipti savo norimą linkmę. Pernai žiniasklaidoje pasirodė naujiena, kad dainininkė Rūta Ščiogolevaitė į savo namus Vilniaus rajone iškvietė policiją dėl sutuoktinio smurto. Jeigu tu būdama žinoma dainininkė ir esi nuolat sekama žiniasklaidos, na, kažkada kvietei policiją į savo namus, žinodama, kad galbūt tai bus paviešinta. Ne, visos... nežinodama. Aš apskritai galiu pasakyti, jeigu jūs klausiat manęs apie policiją, tai aš visą laiką galvoju taip. Aš taip galvoju. Aš nežinau, kaip yra kitur, bet aš taip galvoju. Jeigu žmogus kviečia policiją, aš nemanau, kad jisai sėdi ir galvoja. Aha, čia man dabar kviest, kažin, pagalvokim, pasvarstykim. Tai dabar jeigu sužinos kaimynai, arba jeigu sužinos, jeigu tu žinoma žmogus, jeigu sužinos dabar kažkaip visuomenė. Ta prasme, nu, tu kvieti ne dėl to, kad tai yra tavo apsvarstytas žingsnis. Taip, tai čia... Bet reiškia, turi būti labai blogai, jeigu tu tai, na, tiesiog ne, apie tai nepagalvoji. Nu, aš taip įsivaizduoju, sakau, čia yra mano nuomonė. Man atrodo, kad tos moteris, kurios kviečia policiją, jos kviečia dėl to, kad jos negalvoja tuo metu, jos tiesiog nebežino, kaip staigiai, greitai, saugiai išspręsti situaciją. Ir aš nežinau, kaip kitas, bet aš nu, nepažįstu tokių moterų, kurios tai darytų tiesiog iš smagumo. Prasme, niekada moters nebus gaila, niekada nebus atsakingas tas, kuris atsakingas turi būti, visada bus atsakinga moteris. Ir šitą aš pastebiu labai dažnai, kad moteris turi kentėti, kad moteris dėl visko kalta, kad dar vienas yra labai geras stereotipas ir mitas ir baisus, baisus dalykas. Kiekvieną žmogų gali davesti iki kažkokių tai blogų veiksmų, ne, sakykime, arba netgi iki smurto. Kiekvieną gali davesti. Tai jeigu... pati išnervavo vyrą. Taip. Bet vyras negali būti kaltas, pavyzdžiui, kad moteris išėjo iš namų. Ne. Nes, nu, moteris, jinai turi būti tyliai, ramiai ir nenervuoti vyro. Nes jo nervuoti negalima. Bet tu atrodai tokia stipri moteris. O šiandien tu gyveni ne savo namuose, ar ne, nuomotuose. Nu, ką reiškia stipri moteris? Ką tai reiškia? Ką šita frazė reiškia? Nu, atrodo kažkaip, nežinau, ir savo nuomonę drąsiai sakydavai, na, bent jau viešai, ar ne? Nebijodavai būti ir nepatogi, ir ne ta švelni, gera mergaitė pukuota, kuri šneka tai, ką reikia. Nu, tai ką tai reiškia? Nu, tai man kažkaip lengviau gyvenime, jūs galvoju dėl to. Bet kodėl, atrodo, negali už save pakovoti? Ir kažkaip... Kaip tu gali už save kovoti? Kaip? Aš vis laiko kovodavau šeimą, aš tai taip vis laiką galvojau, kad aš kovoju šeimą, bet nu, kitiem gal kitaip atrodo. Gal kitiem atrodo, kad už šeimą kovoji, kai kenti. Man atrodo, kad už šeimą kovoji, kai lauki, tiki, patiki, duodi šansų ir tai dar ilgesnį laiką. Bet ne, negalima. Tu turi iš karto numatyti, tu turi iš karto išsirinkti. Tu turėjai atspėti, o atsiradus pirmiem požymiams turėjai neatleisti. Aš ne vieną moterį pažįstu iš tų žymių moterų ir aš kaip pasižiūriu, kaip tas įvaizdis atrodo ir kai žinau, kas iš tikrųjų vyko, tai yra baisu. Ką reiškia buvimas stipriu, aš visada save laikiau šeimo žmogum, aš auginau vaikus, aš savo karjerai visą laiką leisdavau trupinius. Tiek, kiek man tai yra būtina, kad išlikti žmogum, išlikti tuom, kam aš mokiausi virš 15 metų. Tai yra mano pašaukimas ir aš taip savęs nu negriaužiu ir ta stiprybė nieko bendro neturi. Aš esu empatiškas žmogus, aš sakau, aš visada būdavau linkusi duoti šansus, pabandyti, patikėti, pateisinti arba patikėti pasiteisimais ir taip toliau. Bet jeigu tie dalykai neveikia, nu kiek žmogus gali kentėti, nu kodėl pas mus iš vis tas toks polinkis į kraštutinumus yra, kad reiškia arba juoda, arba balta, arba viskas, arba nieko. Po šio įvykio Rūta atsitvėrė tylos sieną. Kai laukėsi penktojo vaikelio, dainininkė žiniasklaidai patvirtino tik tiek, kad jos ir 7 metais jaunesnio sutuoktinio Rolando Damijonaičio šeima ištiko krizė. Kas čia per toks, vat, tarsi santokos išsaugojimas yra apskritai neginčiama vertybė, nesvarbu kokia kaina.
O jeigu tai yra kaina sudaužytų likimo, tikrai negituoju spjaudyti žmonės nuo savęs, bet pati savaime santoka tikrai nėra vertybė. Pati savaime. Vertybė yra santykis geras. Kai tu žinai, kad problemos yra sprendžiamos tinkamai, tai ne viskas yra, žinokit, santykių krizė. Kartais yra tiesiog neįmanomi santykiai ir tų sprendimų nėra. Ir tu ten jų ieškai verties per galvą ir tu matai, kad tu išvaistai viską aplinkui ir save tuo pačiu. Ir vis tiek turi įrodyt tarsi, kad vat, aš išlaikiau. Nu, ne visada taip gaunasi. Ir ne visada tai yra geriausias sprendimas. Ir ne visiems. Ir tai nereiškia, kad tai yra lengva. Tai yra ir taip sunku dar žmogui užkrauti tą tokį, kad nesugebėja, ne? At, skysta ir raumenukai tavo. Arba tu ten toks ar anoks, kažkokių vertybių neturi. 38-erių Ruta atrodo išties pasikeitusi. Ilgų šviesių plaukų šukuoseną pakeitė kur kas trumpesnė. Ruta patikina, kad net ir turėdama tokį būrį vaikų, ji privalo rūpinti savo išvaizdą, nes yra seno žmogus. O tiesa, kad praeis 4 dienom po gimdymo važiavai koncertuoti. Taip. Taip. Kaip jauteisi? Negalvojau apie tai, kaip jaučiuosi. Galvojau, kaip gerai, kad turiu darbą. Tai situacija tokia bloga buvo finansiškai, kad... Nu, tai be abejo, nu kur ten su tiek vaikų ir dar neštumas, tai tu nepavaikščiasi po vakarėlis ir žvaigždės nepavaidinsi, tu negali imituoti iki tiek sėkmingo žmogaus, kad būtų daug tų darbų, labai daug, kad tu galėtum ten labai rinktis. Taip. Nu taip, taip, situacija buvo bloga, be abejo, taip. Tai apskritai Lietuvoje jūs galvojat, kad čia labai visi turtingi ir krenta iš pinigai iš dangaus. Mes galvojam. Nežinau, kas čia taip galvoja. Nu, kad žvaigždės ir mašinos, kelionės. Iš kur? Iš kur? Eina ir randa patvarą, nu, pareklamuoja kažką, tai be abejo, bet tai nėra tokie dideli pinigai. Vienė tai ten kažkiek uždirba daugiau, bet tai nėra prabangus gyvenimas, tikrai ne. Kaip sakoma, pramogų pasaulio taisyklės yra tokios, kad tu turi ne tik apie dainą šnekėti. Be abejo, tai tu turi apskritai duoti interviu, tu turi būti matomas kam, kad tavo klausytojas pas tave ateitų į koncertą, kad tavęs nepamirštų. Plius, kai tau reikia išmaitinti 6 asmenų šeimą, tai rimtai jūs mane smerkėt už tai, kad aš sėdžiu čia ir duodu interviu eilinį, rimtai. Nu, dovanokit, bet žinokit, turint tiek vaikų, aš neįsiu maksimą dirbti. Ne dėl to, kad man gėda, dėl to, kad aš rankų neturiu laisvų. Aš eičiau ir jeigu trūksta pinigų, aš eičiau ir tvarkyčiau namus aplinkui. Man tai gėdos jokios nedaro, absoliučiai. Nes man reikia išmaitinti šeimą. Aš tiesiog negaliu, nes aš neturiu laisvų rankų šiuo metu. Aš turiu žindomą kūdikį ir mažus vaikus, kuriems aš... Tai ir galų galia aš turiu profesiją. Tai taip, kad laba diena, aš sėdžiu čia ir dirbu savo darbą, nereikia mane stumti iš to ekrano. O skaudina tie tokie komentarai? Be abejo, aš nelabai tikiu, kad yra žmonių, kurių tai visiškai neliečia, kurie būtų tikrai stebimi, matomi, žinomi ir sakytų, kad neskaitau, nežinau, neįdomu, nekreipiu dėmesio. Tu viena išlaikai 6 asmenų šeimą šiuo metu? Nu, kadangi vaikai gyvena su manim, tai visa būtis, aišku... mano rankose. Bet šiek tiek kažkaip padeda vyras, nežinau, dėmesiu, bendraujat jūs? Aš pasakysiu diplomatiškai, tiek, kiek jam išeina. Ir dabar vyksta skirybų procesas, ar ne, ir sakai, kad jau kelio atgal tikrai nebėra. Aš tai manau, kad nėra, bet su procesu yra problemų. Tai tiesa, kad, na, įsiskirti sunku Lietuvoje. Jo, yra sunkumų. Rūta savo šeimoje turėjo gražią ypatingų vardų tradiciją. Visiems savo vaikams dainininkė davė itin retus vardus iš A raidės. Šeimoje auga Adomas, Anabelė, Aronas, Agnaras ir prieš 2 mėnesius gimusi Areta. Turėjo meni, kad tau buvo iki pastojai dvejonių, ką daryti? Buvo dvejonių, ta prasme, kažkokių, tai taip, buvo. Dėl to, kad dėl jau to, turi... Dėl to, kad šeimą? Labai sudėtinga situacija. Ir tokioj situacijoj kažkaip nori, nenori, vis tiek įsileidi visokių minčių. Kai tau reikia priimti labai sunkius sprendimus,
Tai tu apgalvoji labai daug įvairiausių variantų. Dovanokit visos mamos, kuriam labai lengva auginti vaikus ir kurioms labai lengva planuoti neštumą. Tai žinokit, kad ne visiems tai yra lengva ir ne visiems pavyksta. Nepriklausomai nuo pastangų. Nori, nenori, vis tiek pradedi galvoti, kai yra labai sudėtinga situacija. Kaip tai paveiks mane, kaip mamą, kuri neša atsakomybę dar už 4 vaikus, o kažkada dar už 3. Kaip tai paveiks mane kaip žmogų, kuris ir taip pervargęs plus turi kažkokių tai... čia neįsipareigojimai. Vat aš kalbu ir tarsi bandau gražiai kalbėti ir taip aplink suku iš to tokio nepasitikėjimo savimi ir kalties jausmo, vat dabar save pagaunu kalbėdama, kad net negaliu išlementi, betgi aš turiu talentą ir laikausi. Nemeskite mane pagalvių, kokį tu turi talentą, tu turi šitiek vaikų, pamiršk tu tą savo talentą. O ką daryti su kitais vaikais? Ar aš būsiu pakankamai gera mama, ar jiems nebus blogiau nuo to, kad aš išsaugosiu šitą gyvybę, ar aš... Nu, žodžiu, tų įvairiausių klausimų iškilo, bet sprendimas buvo priimtas galų galio vis dėlto toks. Rūta koncertavo ir besilaukdama. Kai dainininkė užlipo į sceną besilaukdama 8 mėnesį, išgirdo komentarų, kad jau galėtų eiti virti koldūnų šeimai, o ne dainuoti. Turėti šeimą su 5 vaikais, tai turėtų būti beprotiškai brangu. Nu, viskas kainuoja, be abejo. Aš tikrai neinu į parduotuvės ir neperku batų. Tai čia... Išauga vieni kiti. Vieni išauga, kiti draugai atiduoda arba... Priemi, žodžiu. Arba perki kažką, kas yra labai pigu. Ta prasme, tikrai nėra, kad mano mergaitė ten turėtų batelių, ten nuperki, o aš gi norisi mergaitė. Nu, taip tikrai nėra, nes, nu, tu visiems 5 nepripirksi visko, ko jie nori, bet aišku, labai stengiuosi. Iš tikrųjų, tai tikrai pati nieko savo neleidžiu, nes visada kažkaip labai svajoji. Apskritai, tai jo, aš tai pamirštu savo svajonės ir savo mano poreikiai visada būna truputį šone. Ir aš tom nesididžiuoju, aš manau, kad ta prasme nelabai gerą pavyzdį savo dukrytėms rodo. Pirmiausia, pagalvoju, kad nesvarbu, kad jie turi tų žaislų, bet, nu, bet va šitas žiauriai jos pradžiugintų. O turiu 20 eurų laisvų kišeniai, nu tų laisvų kabutėse, nu jų dar kol turiu. Nusipirksiu aš tą tušą, pripilsiu aš ten vandens į tą tušą, dar jis man 3 mėnesius gerai pieš blakstienas. Rūta patikina, kad ji niekada nebuvo išlaikoma vyro ir visada dirbo, o su tuoktiniams apsigyvenus atskirai ir pradėjus skyrybų procesą, ji turi pati pasirūpinti 4 dar visai mažiukais jų bendrais vaikais ir paauglių sūnumi, kurio susilaukė su šokėju Deividu Meškausku. Visą laiką norėjo didelės šeimos, nes pati buvo į vienturtę. Man dabar labai juokinga klausyti šitą, nes aš tarsi pamenu, kad taip sakiau, bet dabar, kai aš tą šeimą turiu, man atrodo, dieve, ką aš galvojau tada. Ta prasme, toks vat jausmas aplanko ir ką aš savo galvojau. Po pirmo vaiko aš jau žinojau, kas tai yra. Ir mano vyras labai norėjo, jisai buvo tas iniciatorius, kuris labai norėjo vaikų, labai norėjo daug vaikų. Ir aš pamenu, kad aš sakydavau, kad aš tave perspėjau. Tu žinok, kad tai ne tik žaisliukai gražus aprengti ir mielai besilgianti. Jie serga, jie neklauso, jie mušasi, jie kainuoja labai daug pinigų, jie išveda iš kantrybės, jie yra nemiga. Rūta scenoje jau 24 metus. Tačiau lietuviai Rūta pažino ne tik kaip jautrių dainų autorė ir atlikėja. Muzikiniuose televizijos projektuose Rūta išgarsėjo kaip itin griežta ir reikli teisėja. Žinoma, moteris neslepia, kad aikštingo žvaigždės įvaizdis jai išties pakenkė. Tas įvaizdis neturi nieko bendra su tikraja manimi, šiandien sako Rūta. Kažkur kažkas komentarė kažkokiam pasakė, kad reiškia, nu, tai tu čia... nebesiskus, tavo žvaigždė jau baigėsi, maždaug jau. Ir aš tai suklusau labai į šitą komentarą ir pagalvojau, manęs tai visiškai neįskaudino. Kodėl? Nes aš niekada to nesiekiau. Ta prasme, aš ne to ten einu. Ne to, kad blizgėti
ar kad kažkaip sužvaigždėti, ar kad būt mano Žinoma. Statusas toks būtų, jo, ne dėl statuso. Kad aš visada, aš tave laikiau muzikantė. Ne, ne šou pasaulio. Aš niekada nemaniau, kad aš esu šou pasaulio, kažkaip vat, savęs nesutapatinau su tuo. Kaip manai, ar tai yra tavo sėkmės priežastis, kad tu 24 metus jau scenai ir niekada nebuvai dingus šios? Aš manau, kad labai daug dalykų yra ta priežastis. Vienas iš jų, dabar daug kas juoksis, yra mano tikrai labai geras charakteris. Aš žinau, kad tai labai labai disonuoja su tam tikrais mano įvaizdžiais televizijos projektuose, todėl kad televizija atsirado mano gyvenime visiškai spontaniškai ir aš dirbau savo darbą. Ir va tai ir buvo mano sėkmės priežastis. Bet televizijoje dirbti savo darbą buvo mano nesėkmės priežastis. Ir kai mano gyvenime atsirado televizija būtent su projektais teisėjų, tai aš iš tos inercijos, kad taip, tai reikia žiūrėti kaip laidai geriau. Jeigu prodiuseris sako, kad čia taip reikia, buvo tai taip, taip bu, o kalbos nėra. Po kiekvieno pasirodymo prieidavo ir sakydavo, ko šia per dubą, nu nebūk, tu biški būk drasi, taigi, kai nieks nežiūrė. Nu, žodžiu, tai yra toks pumpavimas, po kitai nėra taip, kad atsisėdi ir tau leidžia kažnekėti, ką tu nori. Nu ir kas iš viso tai išėjo, pasakykit, Rūta turi nuostabų charakterį. Nu, tai juokiasi dabar jaučiu iki Atlanto, ne, visi. Nu, tai faktas, kad jinai ten ta, vat, yra, su kuria neįmanoma gyventi. Dėl formų, tai čia, sako, kai tiek turi vaikų, tai nėra kada, žinokit, sustarėt labai. Jo, tai čia toks anekdotas, aišku, kad reikia. Amžius iš tikrųjų labai jaučiasi. Oda, plaukai, įvaizdis, kūno formos, vat, visas vat, tas vat, mišinys. Kai tu matai, kad jau ateina tas amžius, kai nesi labai jau tas jaunas, kur, nu, biški, bet kaip padarysi, bet ai, vis tiek ta jaunystė taip kompensuoja tarsi kažką, tai jau nebekompensuoja. Esi pabandžiusi injekciją. Jo, ir aš esu pabandžiusi, reiškia, tą atpalaidavimą, kad nenuleistu čia, aš sėdėčiau visą laiką tokia. Nu, ir aš pabandžiau, nu, gal ir nieko visai. Bet paskui pamiršau ir iki šiol gyvenu be injekcijų. Vaikai šiais laikais išties labai daug kainuoja. Ką jau kalbėti, kai jų turi 5? Rūta sako, kad dabar visus uždirbamus pinigus išleidžia atžaloms. Jos visi namai pilni žaislų, o kiemas netgi primena mažą vaikų darželį. Ar dabar turi, kas tau padeda? Šiaip tai turiu labai daug žmonių, kurie kažkaip jaučia ir pasisiūla. Tai man tai yra viena vertus labai labai malonu, kita vertus labai sunku. Aš nemoku prašyti pagalbos. Man reikia taip per... Aš nežinau, man tai tiek kainuoja, jeigu aš neturiu, nes aš dabar neturiu jėgų, kantrybės, kai tiek turiu vaikų. Šiaip tai aš nesu uždaras žmogus. Visiškai. Aš labai mėgstu bendrauti. Labai mėgstu. Aš labai mėgstu, kai namie yra svečių. Tuo labiau, kad aš labai mėgstu gaminti. Tiesiog dabar tokia situacija, kai tu negali to daryti. Didžiausias skirtumas yra tarp 0 ir 1 vaiko. Kada tu neturi vaiko ir kada jis atsiranda. O kai tu jau turi 2, tai paskui vis tiek tai ir patirties. Ir savo patirtim daug pasinaudoji, augindamas kitus. Bet knygų nebereik skaityti jau. Paskutinį kartą po gimdymo jau buvo labai komiška situacija, reiškia, kad dėl pagalbos, sako, atėjau, dėl pagalbos patarimų kažkokių, sakau, prašau, galiu patart, ką tik norit. Labai sunku kažką planuoti, nes visada atsitiks kažkas neplanuoto. Kažkuris vienas susirgs kažką. Net nebūtinai tom didelėm temom, tiesiog, va čia ir dabar gali kažkas atsitikti. Jeigu tu žiūri, kad visi pamaitinti ir dabar tu gali ramiai prisėsti ir jau pamaitinti savo mažiausią, tai būtinai tau kas nors sutrukdys tai padaryti, kažkas ekstra atsitiko, kažkas nukrito, kažkas užsigavo, kažką išlėjo, žodžiu, visokiausių tokių. Prie to chaoso reikia susitaikyti su to, kad jis bus. Ir aš visada, niekada neslėpiau ir niekada nesakiau, aš iš vis nelabai suprantu tų pozų tokių, kad pas mus viskas gerai, pas mus viskas nuostabu, vaikai vien tik džiaugsmas. Nelabai aš suprantu, aš galbūt ir tikiu, kad yra va tokių išimčių, bet manau, kad taisyklė, tai yra dauguma, vis dėlto mamų susiduria su
sunkumai, su prasta nuotaika, su abejonėm, su nemigom, su pakeltų balsu, su savigrauža, kada tu galvoji, galbūt taip nereikėjo su vaikais. Kažkaip reikia sveikai tą gyvenimą žiūrėti, nes jeigu tu turėsi labai didelius lūkesčius, kad viskas bus labai tobula, tai labai sunku bus tada tuos sunkumus išgyventi. Viktorijos Gaidytės pavardę lietuviai išgirdo visai neseniai, kai ji į teismą padavė sportinių šokių trenerį Andrių Kandelį. Viktorijai apmaudu, kad dabar jie domimasi daug labiau nei tuomet, kai ji tapo čempionė. Tačiau, kad ir koks nemalonus būtų toks populiarumas, Viktorija sako neketinanti nusileisti žinomam vyrui, kuris, kaip ji pati teigia, prieš ją smurtavo. Turbūt nesuklysime pasakę, kad sportinių šokių čempionas Andrius Kandelis yra itin prastą reputaciją turinti žvaigždė Lietuvoje. O gal jam tiesiog nesiseka? Jis žadėjo, kad pasikeis, kad visos jo nuodėmės yra praeity, kad jis yra viskas suvokęs, kad jis daugiau taip nesielgs ir kad čia jį visą laiką visi apgaudavo. Visi žmonės, kurie dirbo prieš tai pas jį, aš jų nepažinojau asmeniškai, tiesiog iš vaizdo šokių srityje. Nebuvo pas mane kontakto, aš negaliu sakyti ir turėti nuomonės apie juos, bet pradėdama pas Andrių dirbti, jis tai turėjo nuomonę, bet jo nuomonė buvo visai į jo pusę, kad jis yra visą laiką labai, labai vargšas, kad jį va, tai va, visi čia prieš jį, o jis nieko yra blogo nepadaręs gyvenime. Aš patikėjau, kad jis gal tikrai nori keisti žmogus, gal čia tikrai kažkokios aplinkybės, nesigilinau. Aš gyniausi tai, kad aš bandžiau išsivaduoti iš jo. Čia yra buvo vienintelė gynyba, nes mane aptiko realus šokas. Aš pamačiau jo akis, pilnos agresijos, neapykantos. Aš labai išsigandau jo, iš tikrųjų. Dėl to aš reikėjau, kviečiau pagalbos ir bėgau. Nenustebino tavęs teisme tas klausimas, ar tau buvo reali grėsmė tavo gyvybei? Mane nustebino, nes aš nežinau, kaip tai traktuoti. Aš išsigandau tuo metu, man atrodo taip. O kaip tu atsakėjai teisme? Aš atsakiau teisme, kad taip. Nu, aš ir dabar nesijaučiu saugiai, aš nežinau, aš iš jo elgesio matau, kad jis yra visiškai neprognozuojamas. Mano akise jis yra neprognozuojamas. Dėl to aš nežinau, kaip jis gali pasielgti. Aš prisimenu, kokius žodžius sakė. Man tai strigo labai giliai atmintyje. Kad grasino tave nužudyti? Kad grasino, kad vartojo labai negražius sakinius, žodžius, išsireiškimus. Tikrai baisus, nu, tikrai žmogaus, kuris... Nu, yra dugnas, o yra, kai žmogus jau pramuša tą dugną ir krenta vis žemyn ir žemyn. Tai čia yra Andriaus Kandelio situacija. Aš taip manau ir dabar kol kas dar taip manysiu. Prieš 4 metus Andrius buvo pagautas vogęs drabužius vienoje Vilniaus parduotuvėje. Vėliau žinoma šokėjas pabėgo padaręs avariją ir 3 metams neteko teisės vairuoti. Dar kiek vėliau jam buvo atimta sportinių šokių teisėjo licencija, dėl ko jis pernai buvo priverstas varstyti teismų duris. Mūsų laidai prieš metus Andrius sakė, po šių klaidų puolėsi depresiją, iš kurios vos išsikapstė. Tuomet žinomas vyras kvietė į savo naują, net 600 kvadratinių metrų šokių studiją, kurioje šoka net 150 šokėjų. Nepaisant praūžusių skandalų, 38-erių Andrius tikino, kaip treneris išgyvenantis aukso amžių ir nesiskundė nei darbo, nei pajamų trūkumų. Taip pat pasipuošti mėgstantis Andrius prisipažino įkūręs savo prekės ženklą ir tuomet su malonumu demonstravo savo kvepalų kolekciją. Andrius pasakojo kursiantis brangius ir išskirtinius drabužius bei batus, įkandamus ne kiekvienam lietuviui. Tavo karjerai pakenkite skandalai. Nežinau, buvo sumažėjimas darbų, pajamų, na... Buvo. Būtent šitie skandalai, ne, tikrai nepakenkė. Paskutiniai, bet ankstesni skandalai. Taip, bet jie padarė mane ir stipresniu. Jie padarė mane ir stipresniu ir išmokė, kaip išgyventi. Pravažiavau su savo galinė vieta per visus teigiamus ir neigiamus dalykus ir manau, aš pakankamai stipriai galėčiau atsilaikyti ir toliau. Nei vienas nutriušęs suskis negali vertinti ir aiškinti, ką aš turiu daryti,
ir koks mano gyvenimas. Aš niekada nepasiduodau. Ir niekada nepasiduosiu. Ne mano charakteris tai yra. Aš manau savo srityje, aš visą laiką išliksiu populiarus. Atrodė, sportinių šokių čempionui pagaliau pradėjo sektis, kol buvusi kolegė Viktorija Gaidytė padavė žinomą šokėją į teismą dėl fizinio smurto ir kaltinimų nužudyti. Bijo keršto. Aš bijau jo keršto, taip. Sakai, net į tą rajoną nevažiuoju? Ne, ne, aš tikrai ne. Aš stengiuosi vengti tų kelių. Iš tikrųjų, tiesiog net, kad neprisimint. Aš tikrai labai su mielu noru pamirščiau šitą visą situaciją. Tiesiog, kad jinai būtų ištrinta iš mano atminties. Aš manau, kad kiekvienai moteriai, prieš kurią, jeigu va, taip vat, pasielgia, tai tikrai tai atsilieka atminti ir tai yra tikrai nemalonu. Sportinių šokių čempionė Viktorija kadaise Lietuvoje garsėjo viena po kitos skinamomis pergalėmis ant parketų. Tačiau po praėjusių metų rugpjūtį įvykusio incidento apie 25 Viktoriją išgirdo kur kas daugiau lietuvių nei anuomet. Aš turėdavau laisvų vakarų ir nebuvau susijusi su sportu, tiesiog neturėjau fizinės apkrovos. Man Kandelis paprašė padėti, pas jį padirbti, būti trenere. Aš tik dėl to sutikau, kad tai buvo tiesiog mano toks kaip ir laisvalaikis ir dar darbas. Tai vien tik dėl to, kai viskas tai baigėsi tokių baisių dalykų, tai tom viskas ir baigėsi. Dabar Andrius skolingas 500 eurų, ar ne? Apytiksliai taip. Po šių žinių mums pavyko susisiekti ir su dar viena pas Andrių dirbusią šokių trenerę, kurios liudijimai iškalbingi. Ji mums patikino, kad Viktorijos istorija jos visai nenustebino ir trumpai papasakojo savąją. Taip. Dirbu su juo ne vienerius metus, įkūrėme abu studiją Vilniuje. Buvo žodiniai susitarimai ir investavimas į naują atidaromą studiją. O taip treneris jis geras, atsakomybės visiškas nulis. Gėda būdavo prieš tėvus, jo elgesys po truputį darėsi vis neprognozuojamas, nebuvimas savaitėm treniruotėse ir taip toliau. O mūsų susitarimai keitėsi ko ne kasdien. Negalėjau daugiau stebėti, kaip vyksta darbas studijoje. Išėjau palikusi viską. Pradėjus kalbėti apie atsiskaitimą, pokalbis prasidėjo. Ir baigėsi agresyvių žodžių lavina. Esu laiminga, kad išėjau. Gaila Viktorijos, rašė mums kita buvusi Andriaus Kandelio kolegė. Labai esu dėkinga tiems, kas man parašė, kas mane palaikė. Papasakojo savas situacijas, buvo keletą moterų. Tai joms linkiu stiprybės ir... Tau parašė buvusias treneris, kad taip pat nukentėjo nuo Andriaus Kandelio, ar ne? Man teko gauti vieną žinutę tokio pobūdžio. Keletą dar žinučių panašaus pobūdžio. Viktorija pas Andrių vaikus treniravo vos kelis mėnesius. Mergina sako, kad pats jos trenerių kadaise buvęs Andrius labai kvietė ją prisidėti prie kolektyvo. Viktorija teigia, kad Andrius vengia atsiskaityti, dažnai kažkur dingdavo ir liepdavo jį pavaduoti treniruotėse, bei nesiskaitė su ja. Todėl mergina po kelių mėnesių darbo nusprendė išeiti. Po vaikų treniruotės ji apie tai pranešė Andriui. Tuomet ir kilo incidentas. Man buvo baisu, bet... Kai kviečiau pagalbos, man buvo tiesiog šoko būsena ir nebuvo pasirinkimo jau. Aš tiesiog labai išsigandau, dėl to kviečiau pareigūnus, o ne dėl to, kad aš žinojau, į ką tai viskas išsivystis. Aš nebuvau susidūrusi su tokiais dalykais, aš nesu gyvenime rašiusi tokių dalykų ir nebuvau jokioj tokioj panašioj net situacijoje, net šalia. Kaip reagavo pareigūnai? Labai greitai atvyko iš tikrųjų, neteko jų ilgai laukti, dėl to irgi labai yra gerai, nes aš verkiau, stovėjau gatvėje ir nežinau, ką daryti. Jie, žinokit, iš karto pradėjo apklausą žmonių, kurie buvo to įvykio vietoje. Nuramino mane, kad teks važiuoti į komisariatą, kad stiprybės. Nesakė stiprybės, bet sakė, kad nu, laikykitės, reikia važiuoti į komisariatą, reikės duoti parodymus. Į teismą besikreipusi Viktorija neseniai įvykusiame antrajame posėdyje liko be amo. Andrius bei jo advokatas dar ir ją pačią apkaltino. Andrius sakė, kad norėjo tave atleisti nepasibaigus bandomajam laikotarpiu, nes vėl buvo labai darbo ir panašiai. Tai pas mane nebuvo visų pirmų bandomojo laikotarpio. Reikėtų pradėti nuo to, kad čia yra iš jo pusės melas. O išeiti aš norėjau pati tik dėl to, kad jis nepareigingai elgėsi.
labai nepareigingai. Aš nesakau apie atlyginimą, aš nekalbu dabar apie finansus, nes čia yra visiškai kita istorija. Aš kalbu apskritai, kad jis nesugebėjo nieko padaryti, ką žadėjo. Tiesiog patikėjau, kad taip, gal žmogus nori viską pradėti iš naujo ir jeigu prašo pagalbos, o aš turiu tam tikro laisvo laiko, aš galiu jam padėti, padirbti šokių trenerę, nes gal tai jam padės. Pradžioje, pirmą mėnesį, taip, priekaištų pas mane jokių nebuvo. Praėjo antras mėnuo, prasidėjo jau po biški. Nesmokėjo pinigų. Jo, užlaikymai. Prasidėjo tiesiog užlaikymai. Prasidėjo tokie dalykai, kad reikėdavo pavaduoti jį, nes jis tiesiog kažkur tai prapuola. Kur jis prapuldavo? Aš žinokit, neįsivaizduoju, jis tiesiog asmeniniai dalykai. Manęs nebus. Manęs nebus. Po to ateidavo diena atsiskaitimo. Atsiskaitysiu sekančią savaitę, čia dabar turiu išskristi, čia dabar turiu išvykti. Ir taip užsitęsė. Galų gale kartais kažkiek tai padengdavo, kartais vėl tas likutis likdavo. Kad taip jau visai neišeitų, ar ne? Ne. Ir galų gale aš supratau, kad nieko gero nebus. Aš dar prašiau padaryti man licenziją, jis irgi taip, aišku, padarysiu, čia viskas labai gerai, čia vat, nuo sezono pradžios bus viskas paruošta, visos sutartys, visos licenzijos, viską padarysiu. Galų gale, artėjant sezono pradžiai, kaip jokio žingsnio į normalią vadovo darbą, pas jį nebuvo. Jokio, nei už ko užsikabint. Dėl to, tą dieną aš nusprendžiau, kad aš daugiau nedirbsiu. Ir tikrai pas mane nebuvo pačioje pirmoje eilėje finansiniai dalykai. Tai buvo tiesiog pasakyta, kad reikėtų atsiskaityti, bet nebuvo nurodyta data. Aš tiesiog žmogiškai paprašiau, kad jis, kai turės galimybę, atsiskaitys. Daugiau dirbti aš nenoriu dėl tokio elgesio. Viktorijai keista, kad Andrius pasirinko puolimo taktiką ir savo klaidų nepripažįsta. Jei jis atsiprašytų, aš atleisčiau, sako Viktorija. Jisai sakė, kad tu jam trenki į veidą, ar ne? O ne jis tave smaugė. Ne, žinokit, jis užpuolė mane tiesiog. Man, ačiū Dievu, aš pabėgau iš to kabineto. Aš nežinau, daug Dieve jis supras kažką, pasikeis gal ateity, vis tiek mes visi žmonės, mes turim bandyti tobulėti, aš nežinau, bet dabar tai yra tikras kritimas mano akise, labai baisus. Tai trenkytų jame veidą? Ne, aš nebuvau jo trenkusi, aš tik bandžiau nuo jo pabėgti tuo momentu, kai mes buvom toje situacijoje. Jis taip pat grasino, kad ir tau pateiks kaltinimus, ar ne? Kiekvienas turi teisę gynybos taktikai. Kandelis pasirinko tokią taktiką. Nustebino tave tokia taktika? Mane labai nustebino, nes aš visą laiką linkusi galvoti, kad bet koks žmogus turi sąžinės. Aš tikrai taip galvojau, bet pasirodo ne. Mhm. Andrius dar minėjo, kad negalėjo tavęs mušti, nes buvo daug tėvų salėje, ar ne? Tai... O kaip ten viskas įvyko? Žinokite, čia buvo po atvirų durų dienos. Čia buvo... Tėvai buvo išsivaikščioje? Išsivaikščioje, taip, čia buvo pati pabaiga, kai buvo likę nedaug žmonių, iki 5-6 žmonių, čia apytiksliai, bet nedaugiau čia tikrai. Tai man dar labai pasisekė, kad buvo likę nors keletą. Nedaug Dieve nieko nebūtų salė. Aš nežinau, kaip aš per tokio atstumo salės nuo jo pabėgčiau. Galėjo baigtis žymiai liūdniu. Ką aš tada daryčiau? Ar kas nors galės paliudyti iš tų tėvų? Liudininkų yra. Yra žmonių, kurie tikrai matė. Viktorija sako atvirai, daugiau sportinių šokių trenerė, ji nebedirbs. Mergina turi ekonomistės išsilavinimą ir yra sukūrusi nuosavą verslą. Todėl nuo šokių pasaulio bandys atsiriboti. O kaip tu jautiesi, kai ir tie posėdžiai vyks, ar vėl turi susitikti su juo? Jaučiuosi, tai aš labai prastai. Pas mane sutriko dabar miegas. Po pačio įvykio buvo irgi ganėtinai ilgos laiko tarpas, kol negalėjau normaliai atsigauti. O dabar vykstant posėdžiams, yra labai sunku tai žiūrėti, yra sunku tai suvokti ir labai yra tiesiog skaudu. Tiesiog yra skaudu ir viskas. Nepasigailėjai, kad pasirinkai tą kelią, nu iš tikrųjų neužmiršti visko? Labai sunkus yra kelias, kaip iš tikrųjų parodo dabar man praktika, tai yra tikrai nelengva, yra tikrai sunku, bet jau nėra kito pasirinkimo. Aš noriu teisingumo, aš noriu, kad
visi pamatytų tiesą. Nes jau įvyko tai, įvyko tokia situacija, jinai turi viešumą. Tai tiesiog man reikia stiprybės ir kovoti toliau. Ačiū, kad žiūrėjot, o nauja laida ir nauji herojai lygiai po savaitės. Iki.